gal kartais išėnsi į aikštę. Nebetyli sirgaliai, nebemiega ant žemės kamuoliai, mes su tavim, mes su tavim. Žemėj Lietuvos, ąžuolai žalios. Sveiki, mėly anoniminių komentarų vergai. Mes šiuo metu esam Kaune, kur Turkijos Anadolu Efes komanda nesąžiningai priešinasi Kauno Žalgirio vyrams ir stengiasi laimėti. Žalgiris labai stengiasi pralaimėti, nieko nedarė praktiškai puolime. Štombergas gerai paskui po rungtynių šnekėjo, nustojom imtis iniciatyvos, tik sukom kamuolį, niekas nežengė į priekį. Justin, Denman! Prieš Anadolus mėtė trajakus nuo vienos kojos, kas yra kartais atrodė taip pat adekvatu, kaip einančius ne per pėsčiųjų perėją stabdyti kovinėm granatom. Justin Dentmanui reikia krypties, paganimo. Iš baimės būti palaikytais rasistais labai daug šviesių žmonių bijo su tamsiais žmonėm kalbėti, pasakyti jiems ką nors pikto. Talentingajam Dentmanui šiek tiek trūksta Štombergo vadovavimo paimt už pažastų pastatyti, pasakyti, daryk taip. 3-6, 3-4 rezultatas dabar po dviejų kėlinių. Prie Lubino taip nebūtų buvę. 19 trajakų šiandien per pirmą pusę išmetė Žalgiris. Iš jų pataikė 4. Turbūt tikėjęs, kad bus kaip praeitą kartą, tam net parašė specialių plakatų. Ketvirtam kėlinikai Dentmanas nepataikė tritaškių nuo kojos. Pasirodė, kad suregsti ataką su kitais komandos draugais jam vis dar sunku šiek tiek. Maloniai nustebino Latvijos krepšininkas Kristupas Vetsvagars, apie kurį turbūt daug kas pagalvojo, kad su juo sutartį pasirašė per rungtynės. Kol Vetsvagars tris kėlinius žaidė kartu su visais, jis parodė drąsą, kurios reikia visam apskritai Lietuvos krepšiniui. Bet aš labai tikiuosi, kad nebus, kaip dažnai būna Lietuvos krepšiniai, kaip po vienų gerų rungtynių. Gerai sužaidusi krepšininką pradedama laikyti pranašu. Vetsvagars, jis gražins paksą, jis atsega liemenėlę be rankų, gydo nuo nevaisingumo, jis perskiria upes. Ir paskui jis 20 rungtynių visiškai neką daro ir vis dar jį žiūrima kaip į pranašą, kuris išgelbės Kauną, Lietuvą, pasaulį, tik ne Vilnių. Matyt Klimavičiaus bloką? Maždaug sėdi šneka su Jankūnu. Tada aš jai sakau, ei, mažulė, aš tau nupirksiu kavos, okei. Okay. Pareina graikas, kur kaip šunį taip maždaug. Šuo pro duris eina, buf, ir tu, ir kalba toliau. Ir tada sako, aš kavos negeriu, aš geriu tik sultis. Iš visų jėgų Žalgiris šiandien stengiasi pralošt, bet nesugebėjo, neišėjo šiandien pralošt. Turkai buvo žiauriai blogesni negu Žalgiris. Ką jūs galvojate apie ketvirtą kėlinį? Praradome agresyvumą ir neagresyviai puolėm, to pasekoje negalėjom užpulti. Stoviniavom, kažkur tais judėjimas sustojo mūsų, o jie suaktyvino gynybą ir užstrigomės. Žinoma, tris taškus įmes, tai nėra pavyzdinga kažkas tai puolimas, bet sakau, mes turim daug ką dar šlifuoti ir tų duobių pas mus pastovi pasitaiko. Pas mus visi pasitiki savi. Ir jūs pasitikite Tadą Klimavičių? Tai be abejo, be abejo. Okay. Daugiau negu pats savim. O jeigu jūs būtumėt medis, kokiu medžiu būtumėt? Aš negalvoju, kad aš būčiau medis ar dar kažkas. Nesu medis, tad nesirinkčiau medžių. O Lietuvos gyvenimo būdo komanda bandė apsimesti negyvais gynyboje Tel Avive prieš Maccabi, bet gynyboje reikia stovėti ant kojų. Deja. Kol Maccabi nepataikė, Lietuvos rytas sugebėjo pataikyti. Maccabi labai greitai atsvagino atgal, jau antram kėlinį buvo lygų. Kelis amerikiečius turi Maccabi ir žaidė užsivedę. Amerikiečiai moka dažnai labai mėtyt sudėtingus metimus. Kai kurie žmonės sako, kad rytas kovingai žaidė tas rungtynės, bet kai pradėjo Maccabi skleist savo fireballus, Lietuvos rytas tiesiog jie bandė apsimesti negyvai. Steponui Bobrauskui tai buvo labai puikios rungtynės, nes tai buvo turbūt pirmos rungtynės šiemet, kuriuose jis įmetė lejupą. Žmogus buvo per 2 metrus nuo jo ir vis tiek Stepas nepaslydo ant kamuolio, nepaslydo ant savo rankos, neužsigavo už plaukų, netrenkė galvos į lanką, neužkliuvo už žvilgsnio ir įmetė tos 2 taškus. Kai LKL finaluose žaidžia Stepas ir Žalgiris, aš matau tą magišką gamtos stebuklą, medžių ir grybų simbiozę. Pas Lietuvos rytą visai nežaidė Glinė Dankis. Galingasis dėjikas nuo baudos. Gynybos gniaužtai, gynybos pastai. Bet aš manau, Lietuvos rytui tikrai neverta jo atleisti kaip Bauermano. Glinė Dankis labai gali praversti kilnojant vaikus link lankų. O, mažiukas dėk. O, kiek jis gali džiaugsmą suteikti visiems. Tai buvo krepšinio analizų laida. Įžengsiu į aikštę. Susitiksim kitą savaitę. Veržkitės iki galo ir atgal į gynybą. Lodariai! Unibet žaidėjai žaidėjams.